Labadiena, mėly ir gerbiami žiūrovai. Labai džiugiuosi galėdama pasisveikinti Vilniaus universiteto studijų mugėje tiesiai iš filologijos fakulteto Kristijono Donelaičio auditorijos su ketinimu pakalbėti apie daugiakultūrį Vilnių ir sveikinuosi išsyk su pašnekovais, kurie papasakos ir pakalbės apie daugiakultūrį Vilnių ir daug daugiau. Tai mūsų filologijos fakulteto docentais, daktaru Pavel Lavrinec, labadiena. Labadiena. Ir daktaru Mindaugu Kvietkausku, labadiena. Sveiki. Abu pašnekovai šios dienos pokalbio yra literatūrologai, bet ir plačiame literatūrologijos spektre taip pat Vilniaus literatūrų tyrėjai. Mindaugas Kvietkauskas be kitų studijų ir straipsnių paskirtų Vilniaus literatūroms taip pat yra ir vertėjas, ypač žydų Vilniaus literatūros paveldo tokių autorių kaip Moišė Kulbakas, Avromas Suckeveris ir kitų. O Pavel Lavrinec tyrinėja rusų, lietuvių, lenkų literatūrų ryšius bei apskritai rusų literatūrą Lietuvoje ir konkrečiai Vilniuje. Galbūt prisijungusiems gali kilti klausimas, kodėl mes kalbos ir literatūros fakultete nusprendėme pakalbėti apie kultūrą. Bet iš tai čia atsakymas yra pats paprasčiausias. Mūsų studijos ir mūsų tyrimai tiesiogiai inkorporuoja kultūrą, galbūt net plačiau nei bet kokios kitos studijos ir daugiakultūriškumą kaip siauresnė to plačiosios kultūros šaką. Ir sykiu tiek Mindaugas Kvietkauskas, tiek Pavel Lavrinec yra ir daugiakultūriško Vilniaus ne tik tyrėjai, bet ir dėstytojai. Jie taip pat dėsto šiame fakultete su to susijusius dalykus. Tai štai, man atrodo, šiandien Mindaugas Kvietkauskas yra paskaita, jeigu gerai nužiūrėjau tvarkaraštį apie miesto diskursus, o Pavel Lavrinec dėsto dalyką pavadinimu Vilnius kultūrų sankryžoje. Ir dar paminėtina, kad kaip sykis nuo rudens turėtų prasidėti tokia labai specifinė su kultūra ir daugiakultūriškumu susijusi lietuvių filologijos studijų specializacija pavadinimu kultūra ir medijos studijos. Taigi, mes pabandysime pažiūrėti, kaip filologai tyrinėja daugiakultūriškumą, ką tyrinėja apie Vilnių ir Vilniaus literatūras ir kaip, kas iš to ir kokios to tyrimo galimybės ir perspektyvos. Prieš užduodama klausimą norėčiau priminti, kad žiūrovai taip pat gali uždavinėti klausimus pašnekovams ir taip įsijungti į pokalbį. O pradėti norėčiau nuo paprasto galbūt, o gal net ir nepaprasto, bet tokio gana asmeninio klausimo. Kaip jūsų kūrybinėse biografijose, tyrimuose ir studijuose atsirado Vilniaus tema? Galbūt tai buvo susijęs su universitetu, kuriame jūs studijavote ir po to dabar jau dirbate, o gal yra kokie kiti motyvai, gal Pavel nuo jūsų galėtume pradėti, kaip atsirado ši tema jūsų spektre? Nu, aš universitete studijavau rusų filologiją ir mano profesorė, vadovė ir globėja, profesorė Elena Červinskinė, rekomendavo užsiimti Nikolajaus Liskovo, tai 19 amžiaus rusų rašytojas, ir buvo rengiama konferencija skirta Lietuvos ir kitų literatūrų ryšiams, o Liskovas su Lietuva turėjo tik vos ne vienintelį dalyką, kad jis lankėsi Vilniuje kažkada, ten 82 metais, tik ką pradėjo veikti geležinkelis, ir jis čia pateko iš karto po poeto Vladislavo Sirakomlės laidotuvių. O Sirakomlė, Liudvikas Kondratavičius, buvo labai toks populiarus Vilniuje poetas. Manoma, tuomet, kad jis Mickevičius įpėdinis, ir jis buvo, tarp kitko, ir Rusijoje labai populiarus. Viena jo, kaip tik debiutinis eilėraštis, tapo ir rusų liaudis daina. Ir Liskovas čia pradėjo, nu, atvažiavo ir pradėjo bendrauti su Sirakomlės aplinkas, ir tai žinomi veikėjai, Eustachijus Tiškevičius, Sinienų muziejaus įkūrėjas, o muziejus kaip tik veikia čia Vilniaus universitete, ten Adomas Hanoris Kirkoras, pirmojo vadovo po miesto autorius. Ir nu, man teko pirmą kartą įsigilinti į tos dalykus, į tą įvairių kalbų, ten Vilniaus archeologijos komisijoje, pavyzdžiui, tarp narių buvo Mikalojus Akilaitis, labai tokios spalvingos biografijos, po to emigravo
ir baigėsi jo gyvenimas jau Londone. O dar vėliau tai jau prasidėjo vat, sąjūdžio laikais, kilo toks visuomenis susidomėjimas tarpukario kultūromis. Nu, mums vis tiek ta Lietuvos Respublika buvo liktai pavyzdys, taip, ką mes atkūrėm. Tai ir man asmeniškai buvo labai įdomu, kaip toje Lietuvos Respublikoje arba Vilniaus krašte, tuomet kaip atskiras toks regionas buvo atskirtas nuo Lietuvos, kaip čia veikia, nu, buvo žinoma, kad kažkokia rusų kultūra čia veikia. Kokia? Kas buvo tie žmonės, ką jie darė, kaip jiems sekasi? Nu, tai vat iš vienos pusės, iš tokio visuomeninio, lyg ir užsakymo, o kita vertus man pačiam. Tai buvo toks apsisprendimo dalykas, tokio asmeninio, kaip gali rusas veikti kitą kalbį aplinkoje, kitos kultūros erdvėje. Nu, tai vat iš to tokio susidomėjimo, tai vat ir išaugo tas bandymas tyrinėti tą daugia kultūrę Lietuvos ir Vilniaus, ypač Vilniaus aplinka. O kaip, Mindaugai, jūsų darbinėme ir kūrybinėme kelyje atsirado ši tema? Aš tai sakyčiau, kad iš miesto patirties. Pirmiausia, turbūt ir, na, kaip Pavelas minėjo, kad tik tuos atgimimo sąjūdžio metus, kurie tikrai labai daug reiškia tos atminties sugrįžimo, tai tuo metu, kaip toks Vilniaus senamiesčio jaunuolis, aš tikrai labai pradėjau domėtis miesto istorija, miesto, kuriame gyvenu, ir tai buvo susiję su to paties miesto tyrinėjimu, vaikščiojimu po senamiestį, atradimu dar tuo metu labai apgriuvusių bažnyčių, vienuolynų. Tai tiesiog apskritai buvo labai daug kas atvira, kas dabar jau yra privatizuota ir uždaryta, daugybė kiemų, kur galima buvo vaikščioti, įeiti laisvai. Na ir tas domėjimasis miestų pačiu vedė prie suvokimo, kad tikrai tame mieste būta labai daug kalbų, kultūrų. Ir visų pirma, norint pažinti Vilnių, pati pirmoji tokia mintis buvo, kad reikia lenkų kalbą bent kiek išmokti, bent kiek mokėti lenkiškai. Tai va, toks mano užsikabinimas, kad aš jau eidamas į universitetą galvojau, kad tikrai čia norėsiu išmokti lenkų kalbą. Ir aišku, tuo metu buvo Česlovo Milošo, kaip tik pasirodė vertimai poeto Česlovo Milošo eseistika, ypač tėvynės ieškojimas, kuris tada tikrai buvo labai didelis įvykis tais metais. O nuo Milošo jau užsikabinus kilo ir ta žydiška gyja, žydų literatūros gyja, ir irgi pirmi vertimai pasirodė 90-aisiais metais to paties Avromo Suckeverio jidiš kalbos poeto, kuriuos aš perskaičiau ir nustebau, nuostabą, atsivėrė visiškai nežinoma istorija, nežinomas pasaulis, nes na, mums dar ir apie holokaustą labai menko žinios buvo tuo metu pasakoma. Tai taip aš atėjau, na, su tokiu noru tą miestą geriau pažinti. Ir tada universitete pradėjau mokytis į lenkų kalbos pas šviesios atminties profesorių polonistą Algį Kalėdą, o paskui kitas žingsnis buvo ir judaikos studijos, pradėjau mokytis čia, irgi atsirado jidiš kalbos mokymas, profesorius Kacas pradėjo pirmasis jidiš kalbos paskaitas, na ir taip tas kelias užsimesgė ir vedė vis toliau iki literatūrų pažinimo, iki tyrimo, iki vertimo, iki, na, tokio nuolatinio domėjimuose. Ar mūsų universitetas, būdamas, na, centras turbūt taip pat Vilniaus daugiau kultūrės literatūros, kaip supratau iš jūsų, ne tiek padarė įtaką, kiek buvo akstinas būtent čia dar plėtoti labiau savo tas, na, susidomėjimą miestų, bet kur kreipiu, aš nežinau net ar klausti, bet norėčiau pasidalinti ir savo patirtimi, kad man kaip ne Vilnietį, kitaip nei jums, tai, kad mūsų universitete ir konkrečiai šiame fakultete, jo kiemeliuose vaikščiojo ne tik Milošas Mickevičius, bet ir Geda, ir Venslava, ir Martinaitis, ir dirbo. Iš tiesų, tai buvo toks susižavėjimas tuo, bet ir tuo pačiu našta,
kaip čia dabar tų sienų nenuvilti. Tai nežinau, čia gal labiau tada pereičiau iškart prie kito klausimo, bet taip pat pasidalinimas toks, kad žmonėms, kurie čia augo ir buvo, daugiakultūriškumas ir literatūriškumas šio miesto gal ir savaiminė duotybė, kitiems tai gali atrodyti naujovė, bet labai patraukli, kai ateini iš kitur. O dabar tęsiant pokalbį apie patį daugiakultūriškumą, aš norėčiau jūs paprovokuoti, nors iš to, ką pasakėt, regis, kad čia ir savaime akivaizdu. Tai yra daugiakultūris miestas su daugialypėmis įvairiomis literatūromis, bet visgi, ar tai, kad mes girdime jau net ir mokykloje, kad Vilnius yra daugiakultūris, nėra itin šabloniška tezė, o jeigu ji nėra šabloniška, tai koks visgi tas Vilniaus daugiakultūriškumas, kokie jos sluoksniai, kaip jisai reiškiasi, ar jis labai vienalytis, o gal labai, na, išminėtų jau įvairių tautinių tradicijų ir ne tik tautinių, kultūrinių tradicijų, kaip susiklosta tas daugiakultūriškumas. Tai čia tokį labai jau daugia sluoksnį pateikiau klausimą, bet na, mintis pati tokia, ar daugiakultūris Vilnius yra išties daugiakultūris visada, ir jeigu taip, tai koks tas daugiakultūriškumas, nežinau, gal jūs, Mindaugai, galėtumėte pradėti. Na, apskritai, miestas yra kultūrų junginys, kaip civilizacijos forma. Jau pradedant kalbėti apie pačius pirmuosius miestus, kada jie atsiranda, sakykime, tai Mesopotamija, Tarpupis, Šumerų miestai, ten jau yra tas santykis skirtingų kultūrų, kalbų ir komunikacijos. Komunikacijos dideliais atstumais. Miestų kultūra kūrė komunikaciją. Tai tas ryšys tarp kultūrų yra apskritai miesto gyvensenai labai būdingas. Aišku, skirtumas kokiu laipsniu. Jeigu mes pasižiūrėsim į senųjų civilizacijų miestus, tai mes galime matyti klodą ant klodo. Viena civilizacija keičia kitą. Vilnius, šiaip, na, pasižiūrėjus, palyginti jaunas, viduramžių miestas. Tai nėra taip, kaip antikos turintis palikimą miestai, kur dar daugiau religijų ir civilizacijų, bet Vilniuje taip pat susiklostė labai savita sankloda. Jeigu mes žiūrime pačią Vilniaus miesto pradžią, raidą, tai yra na, 13 amžiaus pabaiga, 14 amžiaus pradžia, jau mes ten matom, kad iš savo pačių pradžių Vilnius yra daugiakultūris. Keli centrai. Yra tas lietuviškas, dar senosios lietuvių religijos pagoniškas centras su žemutinė pilim, su religiniu centru, su aukštutinė pilim. Ir mes turim kitus du centrus. Tai yra rusų miestas, kuris jau tuomet kūrėsi, jau tuomet atsiranda dabartinio Vilniaus, na, maždaug Bokšto gatvės teritorija, ta aplinkinė teritorija, kur rusų cerkvės kūrėsi ir bendruomenė rusėniška, stačiatikiškas, ir vokiečių miestas. Dabartinės vokiečių gatvės. Sirtis, kur jau katalikai, vokiečiai daugiausiai iš Livonijos kūrėsi ir mes matom jau paties miesto radimosi metu tuos skirtingus centrus. Ir matom, kad Vilnius taip pat yra labai svarbiam paribį tarp vakarų ir rytų krikščionybės. Čia tas paribio miesto vaidmuo yra tikrai be galo svarbus ir jis jau iš karto tokio jungty atsiranda. O kaip paskui klostosi tie santykiai tarp skirtingų tų dalių, čia būtų galima tikrai nemažai kalbėti, ar Vilnius išskirtinis, ar neišskirtinis, bet gal mes prie to dar prieisim. Pavel, jūs tyrinėjate Vilnių iš kitos perspektyvos nei Mindaugas, bet ar ji leidžia taip pat kažkokių panašių išvadų prieiti, kad visgi tai yra tikrai daugiakultūris miestas visada, nuo pat ištakų, kaip ką tik girdėjome, iki pat dabar? Taip, daugiakultūris, bet mano supratimu, tas daugiakultūriškumas buvo skirtingais laikotarpiais labai, labai skiriasi. Pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, kad viduramžio tie rusienų, lietuvių, vokiečių, vėliau ten žydų kvartalai, nu, egzistavo šalia vienas kito. Bet abijoju, kad jie taip tam prie įsaveikavo tarpusavėje. Tai ko gero, tai tik vat, prekybos mainai arba bendri viso miesto reikalai. Ir tai mane ypač domina tie reiškiniai Vilniaus kultūroje, kai tas bendravimas virsta tikrų, tik,
bendradarbiavimo, kad mano supratimu tas buvimas vienoje erdvėje skirtingų kultūrų, tai tik prielaida tam bendravimui, nes jos gali egzistuoti šalia viena kitos autonomiškai, beveik izoliuotai. Ir tarp kitko ir universitetas suvaidino tokį vaidmenį, kad jaunimas praktiškai iš visos LDK teritorijos traukė į Vilnių į universitetą, nuo šiaurės Ukrainos iki mūsų kraštų, o tame pačiame universitete, kas čia tik nedirbo, nuo Skandinavijos iki Portugalijos ir Ispanijos tarp tų jezuitų profesorių. Ir taip jis veikia iki savo uždarimo 19 amžiuje. Ir po to, kai jis vėl pradėjo veikti, tai jis toks ir buvo. Ir galima dar tą patį Vilniaus archeologijos komisiją ir Senienų muziejus. Ten tarp narių buvo, žinoma, visi lenkakalbiai daugiausia, ten istorikai, archeologija, tai tik pavadinimas, iš tikrųjų tai visų mokslų tokia draugija buvo. Ten tarp jų narių ir buvo ir nevilniečiai, pavyzdžiui, vyskupas Matėjus Valančius ir Laurynas Ivinskis bendradarbiavo su tą komisiją, nekalbant jau apie vietinius ten ir rusų mokslininkus, astronomas Matvėjus Gusevas arba tam istorikas Pavelas Kukalnikas. Vat man įdomu ta sąveika tarp įvairių kalbų, kultūrų, tie būtent reiškiniai. Aš įsivaizduoju, kad buvo žinoma tokie, sakykime, chronotopai, laiko periodai ir vietos, turgus ir mūgė, kur tikrai vyko visų vilniečių tikriausiai bendradarbiavimas, bet kad toks pastovus bendradarbiavimas, tai jau mokslo švietimo įstaigos arba spauda, kuri irgi ten vienijo žmonės. Ar literatūra galėtų būti laikoma bent kurio nors periodu vienu iš tų, kaip jūs sakote, chronotopų, kur susiliečia skirtingos tradicijos? Mes dar net neaptarėme, kokios jos, nes jų turbūt daugiau yra ir buvo Vilniuje, negu mes minėjom. Tai gal galima taip klausti ir kokios yra tos tradicijos, kur buvo, ir tada jau bandyti, kurias jūs išvelgėte, kaip buvo, tai turbūt ir yra, tai čia neįvardyjamas kiekis, bet iš tų tokių stipriausių arba svarbiausių kultūrinių tradicijų ir kaip jos literatūroje, kokia yra tos tradicijos literatūra vilnietiškoji, tai gal klausčiau tą pirmąjį labiau akcentuodama klausimą, kiek tų kultūrų ir kokios jos buvo, Mindaugai, kaip jūs galvojate, o po to gal pabandysime apie jų literatūras konkrečiau pakalbėti. Na kaip LDK sostinė, be abejo, Vilnius turėjo tokį trinarę sudėtį dar nuo LDK laikų. Lietuviška, lenkiška ir rusėniška. Rusėniška, baltarusiška ar kaip kitaip ją įvardintumėm. Ir toms visoms literatūroms ir kultūroms jau ir moderniaisiais laikais jisai buvo labai svarbus centras. Labai svarbus centras. O paskui, aišku, dar prisideda žydų kultūra, kuri ypač čia pradeda kilti jau 17-ame, ypač 18-ame amžiuje, Vilnius tampa labai svarbus žydų religinis centras. Ir tada dar atsiranda dvi kalbos. Hebrajų kalba pradeda čia klestėti 19 amžiaus pradžia, modernioji hebrajų kalba. Vilnius vienas iš centrų, kur moderni hebrajų kalba, dabartinė Izraelio kalba, čia kūrėsi. Jos literatūrinė stilistika, jos bendrinės kalbos normos taip pat Vilniuje. Ir tada dar vėliau šnekamoji jidiš kalba, tai yra vokiečių viduramžių vokiečių kalbos pagrindu susikūrianti vietinė su hebrajiškais ir slaviškais elementais vidurio rytų Europos žydų kalba. Ir kas, aišku, irgi yra svarbu, kad būtent Lietuvos žydų litvakų
dialektas tampa bendrinės jidiš kalbos pagrindu, o Vilnius tampa vienu svarbiausiu jidiš kalbos centru, jeigu ne tarpukario apskritai tokia pasaulinė sostinė. Tai vat, šitos dalys, bet kartu dar yra ir įvairiausių kitų komponentų. Žvelgiant į literatūrą, Vilniuje irgi yra labai įdomus vokiškos kultūros ir literatūros paveldas, kuris irgi pasirodo sustiprėjęs, tarkim, pirmo pasaulinio karo metais. Mes turim tikrai labai įdomių vokiečių kultūros reiškinių, aišku, ir kitos bendruomenės. Taip pat, sakykime, ir karaimų ir totorių bendruomenė šiai irgi yra svarbi šitam visam komponentui, jas taip pat derėtų matyti. Tai nežinau, ar ko nors dar nepamiršau kalbėdamas, nors yra kai kurių irgi be galo įdomių variantų. Nu, be abejo, Pavelas dabar atskirai pasakys apie rusų svarbą, apie rusų literatūros svarbą, ypač 19 amžiuje. Tai Vilnius taip pat įeina į visos Rusijos imperijos apytaką kultūrinį. Ir čia mes taip pat turim be galo įdomių reiškinių. Ir kas dar yra įdomu Vilniui, kad rašytojai, kūrintis nacionalinėms literatūroms, 20 amžiaus pradžioje, sakykime, nemaža dalis jų renkasi tarp skirtingų kalbų. Ir mes turim ir dvikalbių, ir trikalbių rašytojų, ne tie patys lietuvių rašytojai, kurie dažnai mums pažįstami iš mokyklinės programos, iš to dėstymo. Tuo metu, kai dar 20 amžiaus pradžioje jie pradeda savo kūrybą, jie tarp kalbų renkasi. Tarkim, Ignas Šeinius buvo tikrai dvikalbis. Tarp lenkų ir lietuvių kalbos. Jisai lietuvių kalbą rinkos netgi specialiai mokėsi. O jo pusbrolis, Jurij Jurkun, rusų. Rusų rašytojas, rusų sidabro amžiaus rašytojas pasirinkęs rusų kalbą. Kaip savo. Nu, tai vat tie pasirinkimai irgi yra toks labai įdomus daugiakultūrio miesto fenomenas. Kaip ta tapatybė pasirenkama, kaip jinai susiformuoja, kas tą pasirinkimą paskatina. Nu, aš prie to galima dar pridėti ir kad kartais ta nacionalinė kultūra, nacionalinė literatūra reiškiasi kitom kalbom. Žydų literatūra pas mus vystėsi ne tik žydų ir jidiš ir hebrajų, bet ir rusų kalba, tikriausiai ir lenkų taip pat. Aš to mažai žinau. Arba Vilniuje, žinot, kai 20 amžiaus pradžioje čia toks režimas suminkštėjo ir grįžo ir lietuvių spauda, ir lenkų, lenkakalbiai laikraščiai vėl pradėjo eiti. Tai atsirado čia Vilniuje ir žurnalas, bet rusų kalba karaimskai slovo, karaimų žodis. Tai karaimai vienu metu naudojasi lygiai taip pat, kaip tarpukario metais buvo leidžiami karaimų leidiniai lenkų kalba. Tai galima ir daugiau tokių įdomių dalykų pastebėti, bet aš dar pridėčiau dar vieną literatūrą, dar vieną tradiciją – esperanto. Vilnius buvo vienas iš svarbiausių Rusijos imperijos, o gal ir visos to vidurio Europos esperanto žydinių. Ir tarp kitko Vilniaus rateliai, esperanto būreliai, ten kartu dirbo ir lenkai, ir žydai, ir rusai, ir lietuviai. Ir bandė kurti tą esperanto literatūrą. Ir gana sėkmingai. Nu ir va, kai klausėt apie literatūrą, kaip joje pasirodo šitos jungtis, ar pasirodo, aišku, čia įvairių tų laikotarpių buvo. Jeigu mes, sakykime, žiūrim į tarpukarį, kai Vilnius priklauso Lenkijai, na, tikrai galim matyti labai daug tokio ir nacionalistinio susipriešinimo, ir atsiribojimo.
Nu, Česlovas Milošas yra sakęs, kad, sakykime, Lenkų ir žydų bendruomenės net rašytojai vieni apie kitų žinojo tikrai mažai, atrodo kaip du tokie atskiri pasaulyje. Tos ribos buvo gilios ir lietuviai Vilniuje tarpu kariu irgi nu, tokia gana vis dėlto uždara terpė. Aišku, labai susijusi su Lenkų kultūra, su tais ryšiais, nu, bet tų ribų tikrai buvo gana gilių. Bet ką mes matom vis tiek, man atrodo, kad literatūros tekstuose Vilniuje veikia tam tikri bendri simboliai, tam tikri bendri kodai. Tos erdvės vaizdiniai. Vis tiek ta vilnietiška tapatybė yra. Ta vilnietiška miesto tapatybė, kuri na, jungia į tą miesto bendruomenę. Kaip ten bebūtų. Ir tarkim, žydų literatūros tekstuose, ką yra labai įdomu atrasti, kad vis dėlto atrodytų tikrai kita bendruomenė, kita religija, kita kalba. O motyvai, vaizdiniai, Vilniaus vaizdiniai, peizažo vaizdiniai, jie labai aiškiai susiję su tuo, kas vienyje. O kas labai vienyje, tai bendra Lietuvos romantizmo tradicija. Adomas Mickevičius visiems yra svarbus bendras autorius. Ar lenkams, ar lietuviams, ar žydams, ar rusams, ar baltarusiams. Ir, sakykime, Moišė Kulbakas, čia buvo jau paminėtas jidiš kalbos labai žymus poetas, poemos Vilniaus autorius, parafrazuoja Adomą Mickevičių, Adomas Mickevičius jam be galo svarbus, be galo savas, aš paskui gal paskaitysiu vertimą, kuris tai įrodo. Tai gerai, gal paskui, bet nepamirškim paskaityti tų vertimų. Pavel, ar jūs sutiktumėt su tuo, kad vis dėlto yra kažkoks bendras pamatas šito miesto vaizdinio, na, sakykim, kiek jūs tyrinėjote rusų arba lietuvių, ar rusų lietuvių, ar dar kitose literatūrose, kažkoks bendras pagrindas, kaip Mindaugas sako, simboliai, vaizdiniai, kiti autoriai, į kuriuos atkreipia dėmesį rašantieji, ir kad tas miestas turi savotišką, polifonišką, bet nuoseklų vaizdinį literatūroje. Ar kažkaip kitaip į tai žiūrėtumėt? Man atrodo, kad taip. Iš vienos pusės vat, tas nu, bendras landšaftas, architektūros, kažkokie objektai kartojasi ir iš vienos vieno teksto į kitą, kitos kalbos migruoja. Bet yra ir tokių vienijančių, nu kaip tu apsieisi be Gedimino ir Gedimino bokšto, taip, arba be Mickevičius. Tai iš tikrųjų tai visiems poetams tai liktai tas miestas, tai visų, nu, tai ir tai savaime to poeto, mūsų autoriaus, tai savotiška legitimacija, kai jis mini savo pavyzdį, savo herojų, Mickevičių, kad jis liktai duoda jam leidimą gyventi Vilniuje ir rašyti eilėraščius. Kad tai toks kelias į literatūrą. Bet kita vertus, tai galima pastebėti ir skirtumus. Nu, pavyzdžiui, rusų poetams, rusų prozaikams, jiems svarbu taip 20 amžiaus, jau po karo. Tai rašant apie Vilnių, jie nu, būtinai, aišku, negali nepaminėti garsiosios kavinės Neringa. Nu, tai jinai tokia garsi nu, visai Sovietų Sąjungai, kad skirtingų orientacijų kultūrinių ir estetinių literatūriniai poetai, nu, prozaikai, mini, o kai kurie iš jų būtinai ir pamini šalia Mickevičius dar vieną vardą, Puškinas. Nu, kadangi, nu, vat, Pietinskoje cerkvė čia Puškino prosenelis buvo krikštytas pagal padavimą Markučiai, kur Puškino sūnus baigė savo gyvenimą. Tai liktai toks bandymas tą egzotišką, vis tiek ten Vilnius rodomas daugiau toks egzotiškas, kitoniškas, su katalikų bažnyčiom, tam, nu, ir tie vardai, kurie mums skamba savaime, Neringa, bet rusų ausiai tai kažko ten ypatingo. Neringa, Gediminas, bet būtinai dar vat, ir Puškino paminėti, liktai toks bandymas priartinti, įsisavinti kažkaip, vat,
rasti kažką vat, savo kitoj erdvėjai. Ir toks, ką dar reikėtų pasakyti, tai mano manimu, tie reikėtų pažiūrėti įdomiau į Vilniaus siužetus skirtingose literatūrose. Nes toks pamatinis, pagrindinis Vilniaus siužetas rusų literatūroje, tai aš pasakyčiau, tai tokio dvasinio atgimimo arba atradimo kažkokiu autentiškų jausmų, sugrįžimų į jaunystį, į pirmąjį meilį, vat, nu, vat, kažką tokio. Ko nepasakysi, pavyzdžiui, apie Vilniaus romanus ten Kunčino arba Gavelio, nu, ten vat, to nepamatysim, arba tokia nostalgiška nota lenkų literatūroje, ar, o nekalbant apie jau tokią tragišką, tragišką tonaciją vat, jau po holokausto žydų literatūrai. Vat tas kažkoks vat, toks skirtumas vat, jaučiasi vis tiek. Vat. Aš nepasakyčiau, kad tai tikriausiai tai galima būtų kalbėti apie Vilniaus teksto variantus. Galbūt jis yra, bet vat, įvairiai akcentuojamas. Tai šis multikultūriškas miestas, kuris, kaip jau girdėjome, labai gausiai ir įvairiai reprezentuojamas ir reflektuojamas literatūroje, ar tai yra išimtis kitų šalių, kitų Lietuvos miestų kontekste? Tai yra tokia ypatinga jo situacija, kad daugiau kitur nerastume, nors jau apie tai užsiminė šiek tiek ir kalbėdami jūs, kad minėdami, kad tai bent iš dalies jau turi sąsajų ir su kitų miestų raida, bet pabandykim dar ir tą užkabinti, ar vis dėlto yra čia to išskirtinumo taip gausiai, lyginant su tiek platesniu Europos ar pasaulio, tiek siauresniu Lietuvos kontekstu, ar Vilnius turi tokių miestų draugų, ar bent jau ta kultūrinė prasme, kultūrinės raidos prasme tokių panašių atvejų, ar esate apie tai mąstę, Mindaugai, kaip jums atrodytų? Na, galim žiūrėti ir labai plačiai, aišku, galim žiūrėti įvairiausius kontekstus, tos miestų kultūros, sakykime, Vilnius vadinamas žydiškoj tradicijoje Lietuvos Jeruzalė. Ne, yra tas Jeruzalės pavadinimas. Nu, ir Jeruzalė, aišku, žydams buvo kaip labai svarbus Litvakų teritorijos pats pagrindinis centras, religinis centras. Dėl to ta Jeruzalė atsiranda. Bet jeigu mes žiūrėtume į pačius miestus, mes matom tą Jeruzalę tikrąją, taip pat labai daugia kultūra, ko tik Jeruzalėje nėra. Nekalbant ne tik apie žydus ir arabus, bet, sakykime, ten ir armėnai, ir graikai, ir įvairiausios krikščionių religinės atmainos, religinės konfesijos. Ir na, vat, tas derinys taip pat primena Jeruzalę kaip centrą, kuris vienu metu labai svarbus visiems. O jeigu pasižiūrėtumėm dabar savo vidurio rytų Europos kontekste, tai man atrodytų, Vilnių reiktų lyginti labiausiai su tais miestais. Čia tikrai labai daugia kultūriškumo pavyzdžių ir variantų. Bet su tais miestais, kur nėra labai ryškios dominuojančios vienos kultūros. Kur nebuvo tos aiškios vienos kalbos ar kultūros dominavimo. Nesusiklostė. Vat, sakykime, Austrijos, Vengrijos, kokie imperijos miestai, ten labai aiškus vokiečių kultūros dominavimas, vokiečia kalbė kultūra kaip pavyzdys pats svarbiausias, kurio jis yra siekiama kaip toks standartas. Vilnių aš labiausiai turbūt lyginčiau pagal jo kompoziciją, tokia, to daugia kultūriškumo, su tokiu miestu kaip Černovicai ar Černovicai. Mhm. Ant Ukrainos ir Rumunijos pasienio, Karpatų teritorijoje, kur susijungia be galo įdomiai rumunų, ukrainiečių, lenkų, vokiečių kalbos, austrų, žydų, vengrų taip pat tautinės kultūros ir kur nebuvo tos vienos dominuojančios labai aiškiai. Ir Černiovcai perėjo taip pat labai tragišką istoriją.
Iš tarpukarių priklausė Rumunijai, paskui okupuoti Sovietų Sąjungos, pateko į sovietinės Ukrainos sudėtį, paskui sunaikinti nacių. Labai, labai stipriai, labai, labai žiaurus holokaustas taip pat. Ir man va čia primena taip pat tą Vilniaus situaciją. Bet aišku, kad nu, Vilnius turi savą specifiką. Čia žinot, kaip tokia labai graži knyga, aš labai mėgstu tokią italų rašytojo, italo Kalvino knygą Nematomi miestai. Kur miestų variantai yra, kokie gali būti miestai. Begalinė įvairovė, begaliniai kultūriniai variantai, begalinės tos įvairovės sudėtis. Tai vat Vilnius nėra kažkuo, sakykime, išimtinis savo daugia kultūriškumu, bet jo ingredientai, kurie čia susijungia, yra savite. Na, aš taip manyčiau. Kaip jūs galvojat, Pavel, ar vis dėlto tas Vilniaus pritartumėte tam, kad tai yra tam tikra prasme išimtis dėl to, kad skirtingai ingredientai sudėlioti ir jie kitokie, bet sikiu turi ir bendrybių su kitų Europos miestų situacija. Nu, mažai, kad galėčiau pridurti prie to, ką Mindaugas pasakė. Mhm. Tai iš tikrųjų man savaime aišku, kad Lietuvos sostinį norisi palyginti su kitomis Baltijos sostinėmis ir, nu, ir iš karto mes matom skirtumus, ten ne tik jūra, bet ir aišku, kad ir elementai kitokie, ten vokiečiai ir danai, pavyzdžiui, vaidino tokį vaidmenį, kurį nu, su ko mes palyginsim, galbūt su lenkais, arba, bet iš man čia dar vienas dalykas, man atrodo, kad galbūt ne daugiakultūriškumui Vilniaus svarbus, bet iš esmės Vilniaus statusui, kad jis iš pradžių buvo kūrimas, kaip Mindaugas iš pradžių paminėjo, pagoniškos religijos centre ir iš karto sakralumą tokį nešė. Ir buvo įkurtas kaip valstybės sostinė. Vat tas vat, valstybingumo akcentas ir ta, vat, ta, tas religinis anspalvis, tai ir daro tą miestą. Tarp kitko ir tas palyginimas su Jeruzalė kartais turėjo ir tokios prasmės. Kaip vienas baltarusių atrodo poetas rašė, tu mano medina, tu mano mėka. Tai apie Vilnių, kaip apie šventąjį miestą. Taip, tai ir jis toks nuo šventaragio slėnio jis vat, toks egzistuoja ir toks jis egzistuoja ir įvairiom kultūrom, įvairiom religijom arba ir indiferentiškam religijom, kažkokiam kultūriniams bendruomenėms, bet vat, toks ypatingas. Pacituosiu iš atminties, Mindaugai, jūs gal mane pataisysite, nes jūs to pradedat savo knygą nuo Milano Kunderos citatos apie tai, kad Vilnius priklauso tiems vidurio turbūt Europos ir rytų Europos miestams, kuriuose minimalioje erdvėje maksimaliai įvairovė ar kažkaip panašiai. Tai galvojant apie tą maksimalią įvairovę, kurią mes čia ir aptarinėjame, apie jos gausą, daugį, gal pereitumėm ir prie trečio mūsų diskusijos klausimo komponento, tai kiek yra galimybių dar tyrimo turbūt ir pažinimo šiame gausiame literatūros, bet ir ne tik literatūros ir plačia prasme kultūros lauke. Ar jūsų kaip literatūros, Vilniaus literatūrų tyrėjų akimis dar trūksta studijų įvairioms Vilniaus literatūroms apriepti, ar jau yra pakankamai patyrinėta, kur matytumėte plėtotės galimybės, kaip manote, kaip Pavel jums atrodo? Man atrodo, kad labai gerai išstudijuota lenkų literatūrinė tradicija Vilniuje, bet jinai irgi vat, turi tam tikrą spragą, vat, Vilniuje po karo veikė
Lenkų literatų būreliai, o jau nepriklausomybės laikais pradėjo leisti savo knygas, bet Lenkų literatūros tyrinėjimai, man atrodo, sustojo tarpukario laikotarpį. Lygiai taip pat galima būtų pasakyti, kad rusų literatūrinė tradicija irgi čia žinom, o puikiai Taisijos Laukonin knyga Dainiai be tautos, jinai palietė kai kurios autorius jau sovietmečio ir posovietinio laikotarpio, bet tai dar ne viskas, man atrodo, nėra. Ir menkiausiai, man atrodo, ištirta irgi ten kažką buvo daroma, bet tokie trumpi ir negili ekskursai į Baltarusių literatūrinį tradiciją. Vat yra tokių jaučiasi, kad kažko dar trūksta. Ir svarbiausia, kas trūksta, tai labai, Mindaug puikiai knyga, kur to laikotarpio amžiaus pradžia, tokia sintetiška, ten apima praktiškai visas literatūras, ką ir parodyti ten kažkokie sinchroniniai reiškiniai, panašus dalykai skirtingose Vilniaus literatūrose. Bet tokių sintetinių darbų kažkaip trūksta. Vat Lenkų literatūra tyrimą atskirai, kartais ten su ryšiais su lietuviu ar rusų ten epizodiškai. Bet tokio vat bendresnio vaizdo įvairių laikotarpių, ką Vilniaus literatūra... Kokia jinai buvo. Vat tokių sintetinių darbų man tikrai trūksta. Ir galėčiau pasakyti, kaip čia galėtų padėti ir filologijos fakultetas. Žinot, man asmeniškai tai mano vienas iš trūkumų, kad aš, žinoma, galima skaityti ir vertimus. Bet vis tiek vertimuose kažkas, pavyzdžiui, tas pats Miestas be vardų Milošo, yra du puikiai rusų vertimai, bet ne vienas neperteikė tų visų aliuzijų ir tą lenkiško žodžio kažkokios daugiau nei dviprasmybės ir kažkas, geriau vis tiek literatūrą skaityti originalią kalbą, bet kalbas reikia mokėti. Taip, ir iš tikrųjų, kai mes pamatom visą tą spektrą, visą tą kontekstą, kuriame yra literatūros kūriniai, kartu atsiranda labai įdomios jungtys, jau kurios mus veda ir už Lietuvos ribų. Ir labai įvairius, ir europietiškus. Ir ne tik tai europietiškus jungtys. Per tą Vilniaus daugiakalbiškumą mes išeinam į labai įdomius kontekstus. Ir man tikrai atrodo visą laiką labai įdomu. Reikia gerai žinoti savo tradiciją, taip pat, be abejo, išmanyti savo tradiciją, bet jinai pasirodo daug įdomesnė ir turtingesnė, kai tu matai šituos ryšius. Kai tu matai tas jungtis, kai tu matai apytaką. Tavo tradicija atsiskleidžia visiškai netikėtai, naujais kampais. Dabar žiūrėkit, šiemet mes minime Vytauto Mačernio šimtmetį. Ir atrodytų, iš tikrųjų, žemininkas, žemaitis, rašantis Vilniaus universitete karo metais, eilėrašius, savo vizijas, kas be būtų lietuviškiau negu žemaitis Vilniui. Bet jeigu mes padėtume Mačernio poeziją, greta tuo pat metu karo metais Vilniuje rašančių žydų poetų kūrybos, tarkim, Avromo Suckeve, mes ten pamatytume labai įdomių dalykų. Sakykime, tą gyvybės svarbos
mąstymą, gyvybinės galios. Tos gyvybinės galios, kuri kyla iš žemės ir kuri teikia stiprybę karo metais. Ir labai skirtinguose pasauliuose gyvena. Bet pasaulėvokos jungtis iškyla be galo įdomios. Ir dažnai Avromas Suckeveris geto laikais pats didžiausias žydų poetas Vilniuje, taip pat tų pačių žydų literatūros kritikų pavadinamas to žydiškų žemininkų. Nes jam žemės mitas irgi labai svarbus jo kūryboje. Ir tada pasirodo, kad nu, ką mes jau čia laikom to visiškai savo savitumu, turi be galo įdomių paralelių kitoje pasaulėvokoje. Ir aišku, na, ta mūsų vaizduotė tokiu būdu plečiasi ir mes galim apie savo pačių literatūrą pasakoti kitaip, įdomiau ir eiti į dialogą. Ir eiti vis įdomesnį dialogą per tokius atradimus. Tai filologijos fakultetas suteikia galimybę šitokių atradimų. Ir jame labai svarbu, man visą laiką atrodo, kokią be pasirinktų filologiją studentas, labai svarbu pasimokyti ir kitų kalbų. Čia vat yra ta tokia galimybė atrasti kultūrinius kontaktus, atrasti tuos ryšius. O tai paverčia ir patį filologą tarpininkų tarp skirtingų kultūrų. Atveria labai daug galimybių. Ne tik tai tų mokslinių, ne tik tai tokių akademinių, bet taip pat ir gyvenimiškų galimybių. Taip, tai ką jūs sakote apie kalbų mokymasi ir jo svarbą, tai jūs esate puikus pavyzdžiai tos svarbos įgyvendinimo kultūrinėje ir kitose srityse. Ir ta Mindaugai jūs minima komparatistika, lyginimas, bet ne tik literatūrų ir ne tik kalbų, bet ir mentalitetų kaip tokių ir kažkaip gyvensenos ypatumų. Tai kalbos, mūsų kalbos ir mūsų literatūros studijos labai tą atveria ir tai iš tiesų tikrai žavinga. Mūsų moderatoriai irgi pavyzdys tokios pačios jungties tarp lietuvių ir ispanų filologijų, tarp lietuvių ir ispanų literatūrų. Na, ir taip pat tos jungtis gali būti be galo mus praturtinančios. Taip, man irgi taip atrodo. Mindaugai, ar jūs sutiktumėt paskaityti vieną iš tų jungčių pavyzdžių, kaip suprantu, jūsų paties vertimą? Eilėraščio iš jidiš kalbos, taip? Taip, aš perskaitysiu nedidelę ištrauką iš Moišės Kulbako, žydų poeto Moišės Kulbako poemos, kuri vadinasi Gudija, apie gimtuosius Moišės Kulbako kraštus pasakoja, bet ne tik apie juos. Jis pats gimė Smurgainyse ir beje paminėjau, kad šiemet minime Mačernio šimtmetį, taip pat ir Moišei Kulbakui visai neseniai, kovo 20 dieną, sukako 125 metai. Na ir tas fragmentas iš tos poemos kaip tik yra Adomo Mickevičiaus parafrazė. Turbūt žinote Adomo Mickevičiaus žymėje Vilija. Iš poemos Konradas Valenrodas, kur yra įtvirtinamas Vilijos, Neries upės ir Santakos su Nemunu mitas kaip dviejų mylimųjų. Vilija vertė ir Maironis, kaip žinia, o štai čia žydiškas Vilijos variantas. Nežinau, ar turiu laiko perskaityti ir jidiš kalbą? Manau, kad taip. Gerai, tuomet pirmiausia jidiš kalba, paskui savo vertimą. Moišė Kulbak, Divilija under Nieman. Beisdėlė vonė cešprit zichin land, vie zilberner regin, den heib zich aštafe gestalt funa litvin arois, fun dem nieman, uns švim nit gehert, fun vilije atunkele frojam ant kegin. Cevor fun dilopin dinase mit lange un grinlehe bremen, bavais zich ir gličik kerper arois fun dich valies, es boig zich ariber der nieman, un nem zierumet, Und tut ihr akusch in die Augen die Grine, was leichten von umet, und nehmt sie erob auf den Grund in die bloje kristolene Salies. Vilija ir Nemunas. Kai mėnesiena pažyra, tarytum lietus sidabrinis, iškyla iš Nemuno tvirtas lietuvios tuomuo, ir tyliai atplaukia tamsi moteris jam priešais iš Vilijos. Ilgi ir žalijos antakiai, Paskleidžia į garbanas drėgnas, kūnas slidus jos išnyra iš Vilnių. Nemunas linksta virš jos ir apkabina, bučiuoja akis jo žaliasias, liūdesių spindinčias ir vedas žemyn ją į dugną, į mėlyną krištolo salę. Labai ačiū. Žydiškas peizažas.
Pavel, gal jūs norėtumėte irgi kokį trumpą fragmentą paskaityti iš Vilniaus literatūrų, ar nenorėtumėt? Aš pagalvoju, kad iš Vilniaus skirtų tokių bepriekaištų eilėraščių liktai ir nepasakyčiau. Vat mano tokiam asmeninėme reitingi geriausio eilėraščių rusų literatūros skirtų Vilniui, kaip tik vat ne vilniečiai. Tai, bet užtat kokie vardai ten, Fiodoras Tiučevas, politiškai absoliučiai nepriimtinas eilėraštis, bet kaip poezijos kūrinys, над русской Вильной стародавной родные теплятся кресты, из вономеди православной все огласились высоты. Из Тютчева стокс поэт, из кат из сугеба и политине токи пропагандине текста и поищите и расщите токи гелумини митологине прасми, как ну вот не гали не полезти. Бет вот Тютчевас, Давида Самойловас, ir kaip tik ne Dvorik Mickevičia, kuris labiau populiaresnis, daugiau žinomas. Здесь жил Mickevičius, как молитва. O Litva. Ir ten ta Litva išiznamoja, kaip refrenas, taip ir eina. Ir žinoma, Josifas Brodskis, jo ilgas toks gražus eilėraštis. Litovskis divertisment su paskutiniais žodžiais. Бушную раковину Бога, шепни всего четыре слога, прости меня. Ну, о Давида Самойлова, я ж текрую, кита прога поскайтичев ее ману супротиму герясни, негу, галбут, мажа ужинаму сайлераштис. Старая Вильна, сенасис Вильнюс тайпер вадинас, и стокс, ну, текрая вот та... Toks paprastas, bet žavus Vilniaus gyvenimas, nepakilėtas, ne toks triumfuojantis, pergalingas, bet vat, atsiskleidžia ir galima be galo žavėtis to eilėraščiu. Tai suprantama, kad dar nebejotinai liko begalės klausimų temų ir na, neišsemiami dirvonai, tai tikiuosi, kad ir mūsų žiūrovams atrodo, kad čia yra ką semti ir gal jie net norėtų prisidėti prie šitų darbų, tai būtų tikrai didelis galimybės realizacijai akstinas. Esu labai jums dėkinga už pokalbį, labai tikiuosi, kad visiems jis buvo toks įdomus kaip man. Dėkodama, sakau ačiū ir atsisveikinu su visais žiūrovais, dar kartą pakartodama, kad mes esame Vilniaus universiteto filologijos fakulteto Kristijono Donelaičio auditorijoje, pačioje gražiausioje, labai puikioje ir labai norėtumėm, kad ir kas nors iš žiūrovų į šią auditoriją jau nuo kito rugsėjo įžengtų.